yra kūrinių, kurie iš seniau liekia, pavyzdžiui, kadrilis. Taip. Toks protai tokie. O iš dabarties tai jau irgi yra apjungta tokių visokių kūrinėlių iš kelių dalių, ten sumontuoja, sukomplektuoja ir atgaunasi kažkur tai. Nu, pavyzdžiui, polka tokia, neleiskiai. Nu, daugiau, daug maž iš dainų, tie valciai daug. Taip, maž iš dainų.